Šiandien žiniuose. Žalioji vakarė nekilniam tikslui vėl subūrė miesto bendruomenę. Pušims mieste pasodinti saukota per 6000 eurų. Jeigu praeitais metais pavyko nupirkti 160 pušelių, šiemet tikrai norėtųsi nemažiau. Pasaulio turo 49-osios tarptautinės sportinio ėjimo varžybos Lietuvoje subūrė apie 200 sportininkų iš beveik 20 pasaulio šalių. Kad mes su šitom tradicinėm varžybom išaugintume dar ne vieną olimpietį ir kad jaunų sportininkų pritrauktume ir sportinis ėjimas Lietuvoje gyvuotų. Lietuvos jaunučių bokso čempionate Lietiškis tapo čempionu. Labas vakaras, Dzūkijos televizijos žinios ir aš Tomas Pukys. Pradėkime žinias. Praėjusiu metu rudens pradžioje pirmą kartą Lietuvoje suorganizuota žalioji vakarienė. Antrąjį vasaros penktadienį vėl subūrė miesto bendruomenė labdaros renginį, kurio metu buvo renkamos lėšos tam, kad Alytaus mieste būtų pasodinta dar daugiau pušelių. Labdaros iniciatyva ir šį kartą nepaliko abejingų. Žalioje vakarienėje dalyvavo apie 300 žmonių. Vykus renginio akimirkos ir dalyvių nuotaikos reportaže. Antrą kartą vykęs labdaros renginys žalioji vakarienė, kurio metu renkamos lėšos pušims įsigyti ir pasodinti mieste, ir vėl subūrė šimtus alytiškių. Šį kartą nuo žaliosios gatvės žaliojoje eisenoje miestelėnai leidosi į renginio pagrindinę vietą miesto sode. Šiemet labai džiaugiuosi, kad prisijungiau ir man labai gražu, žalia energija, žalias oras aplink ir šviesus ir šiltas. Aš tikiuosi, kad mes turėsim iš tikrųjų labai gražų, smagų vakarą, labdaros vakarą. Susibūrė daug žmonių, bendravimas, šiluma, draugiškumas. Ir tikslas, ko gero. Ir tikslas, taip. Ir pušelės labai rūpi, kad miestas atsigautų. Daugiau pušelių prisodintum. Praeitais norėjom, bet mums neišėjo, tai vat šiais metais visi susirinko. Dzūkija pušų kraštas, visas Dzūkės labai pušys mėgsta, o kauniečiai ąžuolus labai mėgsta, tai aš kaip kaunietis atėjau pasižiūrėti, kaip Dzūkijoje viskas vyksta. Prie Laisvės angelo paminklo Alytaus miesto sode, prie žaliais akcentais dekoruotų stalų, žaliai vakarieniai susirinkusių renginio dalyvių laukia šventinė programa, aukcionai, labdaros loterija. Be galo džiugu, kad praeitais metais, kultūros sostinės metais užgimęs renginys turi gražų tęstinumą ir štai galbūt jisai jau ir taps tradicija ir kitais, ir dar kitais, ir dar daug metų gyvuos. Tai šiemet taip jis yra kitoks, visų pirma jis yra kitoje vietoje, tiksliau tokiu atvirkštiniu būdu vyksta. Praeitais metais mes pradėjome prie žaliosios mokyklos ir keliavome į žaliąją gatvę. Šiemet atvirkščiai rinkome žaliojoje gatvėje, ten, kur praeitais metais sodinome pušeles, kurias pirkome, įsigijome būtent po žaliosios vakarienės už surinktas lėšas jos metu. Ir štai čia, gal net sakyčiau, tokia ypatingoje Alytui vietoje šiemet vyksta žalioji vakarienė. Taigi šiandien toks gražus vakaras, šiltas vakaras, vasaros vakaras ir tiek žmonių sukvietė į gražią tradiciją tampančią žaliąją vakarienę. Tai tikrai daugiau nei sėdėjimas prie stalų. Tikrai daugiau nei geras laikas, tai yra bendrystė, bendruomenė, tai yra noras dalintis, noras daryti gerus darbus ir ko gero pats didžiausias noras, tai meilė mūsų gražiam žaliam miestui. Kažkaip mintis slenka kalbėti apie pokyčius, bet žiūrim, per daug tų pokyčių neįvyko, žmonės su tokia pačia gera nuotaika renkasi, tokie pat gražus.
Bet vis dėlto pokytis gal svarbiausia taip, kad mes vis drąsiau gal ateinam į šią šventę ir pradedam tikėti, kad gal gimė jau nauja tradicija. Sprendžiant iš to, kiek daug atėjo šiandien žmonių ir su kokia gera nuotaika, panašu, kad taip ir yra. Ir labai gražu, kad mes ne tik tai čia turėsime gražų susirinkimą mūsų bendruomenės, bet šalia viso to dar ir kažką gero nuveiksime. O būtent surinksime lėšas ir dar daugiau nupirksime medžių miestui. Šiemet kokį turite tikslą, kiek tų pušelių norėtumėte, jog dar atsirastų Alytuje? Jeigu praeitais metais pavyko nupirkti 160 pušelių, šiemet tikrai norėtųsi nemažiau. Ir kažkada, kuomet ruošiamės kultūros sostiniai, tuomet ir kilo ta idėja Alytui pirkti ir sodinti, gražinti pušeles. Ir tuomet buvo toks skaičius paminėtas, kuris buvo susietas su Alytaus gimimo metais, tai yra 440, toks buvo skaičius, gražinkime tiek pušelių. Tai džiaugiuosi, kad po truputį mes tą skaičių ir pasieksim. Antrą kartą suorganizuotos žaliosios vakarienės metu surinkta apie 6,5 eurų. Praėjusiais metais aukota suma buvo kiek mažesnė 6,000 eurų. Už juos buvo pasodinta 160 pušų žaliojoje gatvėje, šalia Alytaus miesto socialinių paslaugų centro bei prie Alytaus medicininės reabilitacijos ir sporto centro. Apie 200 profesionalių ėjikų praėjusį penktadienį žingsnavo Alytaus miesto gatvėmis. Dzūkijos sostinėje vyko pasaulio ėjimo turo 49-asis tarptautinis sportinio ėjimo festivalis Alytus 2023. Šiais metais skirtas Adolfo Ramanausko Vanago 105-osiams gimimo metinėms paminėti. Alytuje vyko pasaulio turo 49-asis tarptautinis sportinio ėjimo festivalis Alytus 2023. Prieš varžybų atidarymą šimtai mažųjų alitiškių dalyvavo 1 kilometro distancijos ėjime. Jiems sugužėjus Rotušės aikštę vaikų sporto švente prasidėjo oficialus sportinio ėjimo festivalio atidarymas. Po sportinio vaikų pasirodymo olimpiečiai Brigita Virbalytė Dimšienė ir Marius Žiūkas uždegė olimpinį deglą. Visi ir jūs aplodismentai! Netrukus festivalio dalyvius ir svečius sveikino miesto savivaldybės Seimo Lietuvos lengvosios atletikos federacijos atstovai. Eina laikas, eina dienos, eina metai ir eina Lietuvos. 49 kartus ir metus einame profesionaliai šio miesto gatvėmis, sportuodami, bandydami plenkti save, bandydami plenkti konkurentą ar patekti į olimpines varžybas. Varžybų dalyviams gerų startų linkėjo Lietuvos lengvosios atletikos federacijos viceprezidentė Nijolė Medvedeva. Labai linkiu, kad visiems sportininkams, kurie šiandieną dalyvavo čia ir dar dalyvaus, kad pasiektų kuo savo geriausius rezultatus. Ir kad svajotos jų viltis įsipildytų, kad šiemet jie dalyvautų ir pasaulio čempionate, ir aišku, sekančiais metais olimpinėse žaidynėse. Ir kad mes su šitom tradiciniam varžybom išaugintume dar ne vieną olimpietį, ir kad jaunų sportininkų pritrauktume ir sportinis ėjimas Lietuvoje gyvuotų. 49-asis tarptautinis sportinio ėjimo festivalis šiais metais buvo skirtas partizanų vado Adolfo Ramanausko Vanago 105-osioms gimimo metinėms paminėti. Varžybų atidarime dalyvavo ir kalbą tarė Adolfo Ramanausko Vanago dukra Uksutė Skokauskinė. Iš tikrųjų, man visada miela ir gera atvažiuoti į Alytų. Nes Alytus tai yra mano tėčio, Lietuvos kovojusios su sovietinių okupacija valstybės vadovo, Alytaus miesto garbės piliečio, jaunystės ir meilės miestas. Jaunystės, nes tada jisai buvo jaunas, meilės, nes meilė čia buvo irgi ypatinga, įpareigojanti. Tai buvo meilė jo būsimai žmonai, čia gyvenusiai, čia besimokiusiai, būsimai Dainavos apygardos partizaniai. Čia buvo meilė Lietuvai. Nes būtent Alytuje ir įvyko tas lemiamasis jo apsisprendimas tapti Lietuvos laisvės gynėjų.
Tarptautinėse sportinio ėjimo varžybose Alytaus miesto gatvėmis žingsniavo apie 200 ėjikų iš beveik 20 pasaulio šalių. World Athletics sportinio ėjimo turo turinčio sidabrinį lygį varžybose vyko Lietuvos 20 km suaugusių čempionatas, kuriame triumfavo Marius Žiūkas ir Monika Vaiciukevičiūtė. Moterų 20 km nuotolyje visą distanciją dominavo ukrainietės Liudmila Olenovska ir Olena Sopčiu, kurios pasidalino 2 pirmas vietas. Iš lietuvių geriausiai pasirodė ir 8 vietą įskaitoje užėmė šalies 20 km čempione tapusi Monika Vaiciukevičiūtė. Paaiškėjo ir Lietuvos tos pačios distancijos U23 grupės bei 10 km jaunimo grupės čempionai. U23 amžiaus grupės šalies čempionu tapo Ignas Dumbliauskas. Tos pačios amžiaus grupės čempionės titulą iškovojo Miglė Damynaitė. 10 km jaunimo čempionate triumfavo asmeninius rekordus gerinę Akvilė Orliukaitė ir Lukas Lasevičius. Birželio 10 dieną apie 11 valandą Alytuje Vingio gatvėje konflikto metu vyras smurtavo prieš moterį ir vyrą. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas ilgalaikio sulaikymo patalpą. Alytaus apskrities vyriausiame policijos komisariate gautas vyro pranešimas, kad nuo birželio 4 iki 10 dienos Alytaus rajone Rimėnų kaime iš namo statybvietės pavogta 160 litrų talpos betono maišyklė, akumuliatorinis pjūklas ir kita. Nuostolis 530 eurų. Birželio 10 dieną apie 15 valandą Alytuje Putinų gatvėje vyrą sumušė 4 iš matymo pažįstami asmenys. Įvykis tyrimas. Birželio 10 dieną apie 20 valandą Alytuje Putinų gatvėje vyras smurtavo prieš moterį. Įvykio aplinkybės aiškinasi policijos pareigūnai. Panevėžyje vykusiame Lietuvos jauniučių bokso čempionate alytiškis Jogaila Davidavičius tapo Lietuvos čempionu. Baigėsi birželio 7-10 dienomis Panevėžyje vykęs Lietuvos jaunučių bokso čempionatas, kuriame dalyvavo daugiau nei 100 šalies boksininkų. Iš viso Lietuvos jaunučių bokso čempionate pirštinės surėmė 131 dalyvis, 108 vaikinai ir 23 merginos. Alytaus sporto ir rekreacijos centro trenerių Viktoro Nedzinsko ir Donato Vasiliausko auklėtinis Jogaila Davidavičius svorio kategorijoje iki 42 kg tapo Lietuvos jaunučių bokso čempionu. Iki 46 kilogramų kategorijoje Ignas Šimkus keliais taškais pralaimėjęs pusfinalyje pelnė bronzą. Pasibaigus šiam sezonui alytiškiai per vasarą ruošis kito sezono varžyboms. Tai tiek šiandien žiniuose, netrukus orai. Gražaus jums vakaro! Antradienio naktį tankus debesys dengs pietinius rajonus. Čia kai kur trumpai ir silpnai palis, šalies šiaurėje bus nepastoviai debesuota, lyti neturėtų. Dieną debesys beveik visoje šalyje prasisklaidys, dažnai džiugins saulės spinduliai, trumpai ir silpnai palinoti gali tik kai kur pietiniuose rajonuose. Vėjas sustiprės iki 6-11 metrų per sekundę ir daugiausia pusi šiaurės rytų. Artimiausią naktį Alytuje termometrai rodys 11, Kaune, Vilniuje ir Klaipėdoje 12 laipsnių šilumos. Antradienio dieną Alytuje ir Vilniuje bus 23, Kaune ir Klaipėdoje 24 laipsniai šilumos.